Čia Marse. Be gyvybės ženklų mirusioje planetoje niekada anksčiau nebuvo užfiksuoti Marso požeminės veiklos sukelti drebėjimai. Ta prasme, tu turi omeny žemės drebėjimus? Ne, Žemėje vyksta žemės drebėjimai, mes esame Marse. Čia dabar vyksta Marso drebėjimai, nors jų neturėtų būti. Manoma, kad Marsas žuvo prieš 3,5 milijardo metų nuo nežinomos katastrofos. O, suprantu, ką turiu omenyje. Apsižvalgius aplink matyti, kad viskas čia išdegė. Išskyrus tą keistą antį. Kaip taip? Gerai, būna. Ar galėtų mums, žiūrovams, paaiškinti, ką turiu omenyje, kad Marsas miręs? Žinoma. Daugelio tyrimo duomenimis, Marsas buvo planeta su vandenynu, šiltu, drėgnu klimatu ir gyvybe. Bet apsidairykite aplinkui. Čia nebėra vandenyno ir nėra gyvybės. Šios planetos branduolys nebeveikia, o požeminis sluoksnis nėra aktyvus. Bet staiga, 2019 metais pabaigoje NASA čia užfiksavo Marso drebėjimus. Jų skaičius ėmė sparčiai aukti ir šiai dienai, per tokį trumpą laiką, jau užfiksuoti daugiau kaip 1300 Marso drebėjimų, ir jų tik daugėja. O stipriausias per visą stebėjimo laikotarpį 5 balų stiprumo Marso drebėjimas įvyko 22 metais gegužės mėnesį. Tai rodo, kad Marsas, kuris buvo laikomas mirusia planeta, iš tikrųjų atgyjo. Jame suaktyvėjo seisminiai procesai, rodantis, kad planeta viduje yra gyva. Štai, ar tai Marso drebėjimas? Ar viskas gerai? Taip, viskas gerai. Gerai. Taigi pasirodo, kad Marse seisminis aktyvumas dabar didėjo tuo pačiu metu kaip ir Žemėje. Taip, ir dėl tų pačių priežasčių. Remiantis NASA tyrimais, šie Marso drebėjimai prasidėjo dėl to, kad Marso gelmėse pradėjo kilti magma. O kaip žinome, taip atsitinka todėl, kad išorinis kosminis poveikis pripildo Marsą papildomos energijos, kuri įkaitina magmą ir jį pradeda kilti į paviršių. Ir kiek mums žinoma, ta pati kosminio smūgio energija kadaise pražudė Marsą. Nes kai šios energijos yra per daug, ji gali pražudyti planetą. Ir ta katastrofa įvyko visai ne prieš 3,5 milijardų metų, o prieš 24 tūkstančius metų. Norėdami sužinoti daugiau apie tai, kaip tai įvyko, pažiūrėkite dokumentinį filmą Marso pražūties paslaptis. Dokumentinis filmas. Deja, ta pati katastrofa, kuri įvyko Marse, šiandien grėsia ir Žemėje.